Ir buvo šokitės, nežinau kada, bet... Aš dar čia ne, bet jau padarė. O, ruoškitės, važiuoju. Ziukas. Trečios užteks, nes va, tas, žinai, gali, va, jai sunkai matosi. Dabar pada kaip žiūri, jinai. Čia koks nors gali biškiai išvažiuoti, bet nėra, čia taip, žinai, žiemą sušvalia jie tokie viski mažiau mašinų, žinos, susisvetkit, bet būna tokie apspangę. Va, dairosim, tai. Bet čia dabar galit biškiai ketvirtą įsidėti, pavažiuosim su ketvirtą, nes ten iki to slėnio gatvės, kur išlenda, tai taip visai normalus kelias. Ten tik tai ta vieta, jeigu kartais neapskaičiuoja, jie bando pralėkti. Atrodo, kad jie čia manęs turėtų matytas. Čia va tas duoda kelią, važiuokit, va duoda, matai, kaip žiūri, va. Tik tai, jeigu neduoda, tam pastatyti. Ir čia va apgaulinga, mes čia normalus greitis, bet čia širdis prašo lėkti greitai. Ir tada ant posūkio ten žvakutės dega visokios. Dėkos apsusukimui, tada metasi kitas čia. Šposiu, kad perės nesimato. Kairio kojytė galit padėti šoną, kad irgi įproti toliau, žinai, kad visą laiką ją dėl to, kad guoliukas prisiglaudžia ir jisai sukasi. Koja patraukta, jisai tarpelis atsiranda ir nebesisuka guoliukas. Tai per reikalo jos, o kur jau ten reikia prieš aikštelę, prieš ką, tai jau kiek reikia būti pasiruošęs. Ir manipuliuoja, jeigu ten dar reikia lėto savo žaimą, bet kai jau nereikia, tai va, pasidėdė į šoną. Nes reikalos kojos laikymas ant sankabos yra žalingi įpročiai. O čia judriau yra, ne? Tai galim pasidaryti trečią pavarą, nes čia ir šviesoforas įsijungia kartais tiem autobusam, dabar mūsų žalės, bet mes jau numatom pavojų. Va, viskas žalia važiuojam, dieva pralėks, tekstus jie labai gerai. O, ir kas pralėkė šaunuolis. Ir mes pasuksim į dešinę Vytauto šviesoforo reguliuojimą. Sen, kad rodom dešinį, judam, judam, jo, nieks čia nelenda. O, viskite būdega, mes čia prigausim žalę, arba rodiklę, arba tą žalę, turėsim važiuoti. Jeigu rodiklė pėstėjai neturėtų eiti, jeigu rodiklės nėra tik tai pagrindinis žalės, gali eiti pėstėjai. Nors šitą pežiuminę tikrų čia neina jie, bet... Bet tie, kurie bijo po žemę, tai tie eina pėstėjai. O, gali pažiūrėti, kas išgyva. O. Ir čia iš karto galit, va taip plačiau, matot, aš tos nesuka, tai iš karto antrą justelę važiūrėjo. O, super, o, taip, nes čia matai čia. O jeigu žiūrėjus, tada jau persveikia su žinėjau, jeigu iš karto žinodamas. Ir čia mūsų žalės perėja, bet pažeidėjų trečią daro ir puikiai matom, va. Skanuoja. Nes ties autobusų stotim labai bėgioja jie. Mes iki Kestučio ir važiuosim. Ir čia jie stoja, tai gali tai pirmą rodyti posūkį. Va, rodykit dešinį, dešimt. Pažiūrėkit, nėra. Va, ir čia, nes čia jau nėra maršrutinio, o čia dažnai stoja sukti kairę. Tai čia mes jau galim ir tvarka tokia, jeigu visą dažnį. Ir tas dviratininkas. Kažkai šaltį. Ir tada mes Kestučiai ir dėl dviratininko tada geriau antrą juostelę rodykit. Va, puikiai. Nes jie, žinai, nuo jų pusantro metro, jeigu 50 greičiau važiuoja, tai kad jie apšalia, tai tikrai gali pavyksti po. Apšalia, štai jie ne.
asfaltas. Ir galite antrą pavarą įvažiuoti, ne? Su rodiklį atleidžiam sankabą. Atleistą sankabą. Prieš neturėtų važiuoti. Ir čia kai, nežinau, kiek dabar čia prie juostų padarė. Čia vieną čia padarė, o paskui matysim. Jo, mūsų kairesnė. Dešinės jau autobusą, mūsų kairesnė. Važiuojat kairesnė. Jie nubraižys linijas, jums čia trečią. Nespėjo čia. Tai va maršrutinių, nes Vilniuje tai jie filmuoja, peduoda policija ir baudžia, kurie važiuoja į dešinę, sukant reikia į dešinės, bet jeigu per sankryžą tiesiai prie autobuso važiuoja, iš kitų nesuki, iš kitų užiminę tą juostą. Ir ruoškit čia trumpai dega, tai bubutė žiūrėsim, kaip jinai čia bėgios per tą perėją. Ir po biškį judama bubutės greičiu apsidairydami, o varom stipriau. Man irgi lėčiau gaunasi. Antra pavara. Aha. Ir pirma gerinka. O, labai gerai. Buvo antra apsidarydami, kad greitokia nelėktų koks pažeidėjas. Jau biskį gadžiuko. Tas pats tęsiasi, matau, kad anas autobusam, šitas mūsų. Dabar suksim į dešinę, tai mums reikia dešinės tada juostas, nors ir maršrutinio. Jeigu ne... Aha, supratau. Galit bandyti su antra gal, nes jeigu čia būtų pėsčiųjų, bet dabar man uždaryti tie pėstieji. O, taip iški virš stabdžiuko koja, bet jis sukat puikiai. O, puikiai. O jeigu jau tada matot, kad negerai, tai dar stabdot pirmą, tada pasirašyti. Ir čia užtenka antros, o ten užteks... Nu, jeigu tuščia bus, tai su antra pravažiuosim, bet žiūrėsim tų va, taip užkišo, ar ne, lėkia tas volkas. Čia, jo, jo, jo. Va, tai ta moteriškė praeina, kitas matysime, jeigu eis, tai pėsčiuosius reikia praleisti tada, o dviratininkai turėtų duot kelią, bet mes paprastai juos irgi praleidžiam. Tai va, aš irgi labai bijau, nėra. O, super. Mes dabar tiesiai važiuosim, tai antros juostelės, parodyti kairį, o ten antros juostelės reikės. Čia antros, o ten pirmos, ir jisai mums duos kelią. Pirmą ruoškį pavarą, dar arčiau iki linijos buvusios. Ir jisai, kai ten nusuks, mes ateipo paskui, taip nerodydami. Dešiniau, va jau keičiasi. Galim važiuot, gazukas, va, jo. Petra, stipriau gaziukas, o jiem paliekam, tas duoda gerimo. Ir daugiau užgoškit. Pavarą. Ir dabar galiai bus į kairę. Bet ten blogas matomas, tai vėl su pirmo sėdės. Iš ten tik tai turėtų. O, nu darom, smėsim, paskui, kad už. O, tai čia jau ten pusė. Ir parodom, gal čia užsnikta, tai gal pilnai į tą, nes čia vien pusės, tai čia va, tai nes šitie atmūriniai gali į darbo biržos užimtumą tarnybos šį vaikščių. Daug kur žmonės elgiasi taisyklės vienokios, o dabar dešiniau, rodykit bus, ir ten paskiau, va, su antra labai gerai ten privažiuosim ir ten jokio šviesoforo nėra, ten tik tai trikampiukas važiuojam čia. Važiuojam čia.